Labas, su jumis Vadimas Zizas ir šiandien su jumis kalbėsim apie 10 dalykų, kuriuos jūs privalo žinoti prieš persikraustant gyventi į Ispaniją. Mes gyvename Ispanijoje jau beveik 2 metus ir kažką jau tikrai žinom ir galime papasakoti iš savo patirties. Patinka šito video idėja, būtinai jam spauskit like, pasidalinkite juos su draugais ir mes nieko nelaukit, absoliučiai pradedam. Dalykas numeris 1, kurį jums reikia žinoti prieš persikraustant į Ispaniją. Žodis vienas, žinokit, manjana. Manjana reiškia rytoj, nu arba rytas, porle manjana, rytoj. Pas juos viskas, žinokit, yra rytoj. Reikia interneto, rytoj. Reikia banko sąskaitą, ateinat į banką, sakot, man reikia banko sąskaitą atsidaryti. Rytoj, dabar ne, rytoj, viskas rytoj. Realiai, jūs atsidarot, pavyzdžiui, programėlę maisto pristatymą, ten, pavyzdžiui, kaip Lietuvoje, Voltas, tai čia yra toksai Glovo, pavyzdžiui, ne? Tai žiūrit, o pristatymas, 4 valandą dienos žiūrit, norit picos, šiandien dabar užsisakyt, kad per valandą atveš, nu okei, maksimum per 2 valandas, kad pica jau būtų pas jūs, vat, namie, jūs norite suvalgyti. Rytoj, šiandien jau ne, 4 valandą dienos jau rytoj, dauguma restoranų rytoj. Plius, turėkit omeny, žinau, kad taip ir Vokietijoje yra, ir Anglijoje yra kažkas, bet jeigu jūs vat, gyvenat Lietuvoje ir norit persikraustyti į Ispaniją, turėkit omeny, sekmadienį čia veikia tik tai restoranai, čia neveikia. Prekybos centrai, čia neveikia maisto prekių parduotuvės, čia neveikia niekas. Absoliučiai, aparat restoranų. Netgi veikia kinietiškos parduotuvės, ten kinietiškos šlamštų visokiausia pardavinė, ir rusiškos parduotuvės, arba rusų, ukrainiečių, lietuvių parduotuvės ir taip toliau. Nes mūsų žmonės, nu lietuviai supranta, kad reikia maisto ir sekmadienį, tai dirba mūsų žmonės ir sekmadieniais. Bet šiaip sekmadieniais niekas neveikia, todėl šeštadienį pasirūpinat vandeniu, nes vandens iš krano gerti negalima, maistu, absoliučiai viskuo ir sekmadienį, kai bunkeryje savo sėdėt ramiai. Dalykas numeris 2, kurį jums reikia žinoti prieš persikraustant, tai Ispanija, niekas čia nekalba angliškai, absoliučiai, mes gyvenom Andalusijoje, tai yra apačioj, mes ten gyveno keletą mėnesių ir dabar mes jau daugiau negu 1,5 metų gyvenam čia Alicantėje prie Valencijos. Mes buvom Valencijoje, Barcelonoje, Madride, Malagoje, Mijas, Marbėja, niekur nekalba angliškai. Tam prasme, 95 žmonės iš 100 nekalba angliškai, tiesiog nekalba. Aptarnaujantis personalas, kurjeriai skambina ir su jumis kalba ispaniškai, suprantat? Ables inglės, angliškai, suprantat? O, ne, iš karto ne. Tam prasme, iš karto nieks nekalba angliškai, turi kitą minį. Aš nežinau, jie vertina turbūt labai ispanų kalbą. Taip, jinai graži, ten kalba ispaniškai, visame pasaulyje 400 milijonų žmonių, taip, bet jiems susispjauti, restoranuose, nusispjauti, nieks nekalba angliškai, turi kitą omeny, turėsit didelių problemų, jeigu jūs nemokat ispaniškai. Dalykas numeris 3, kultūros skirtumai. Nu, va, tiesiog kultūros skirtumai ir taip toliau. Žmonės yra labai labai skirtingi. Aš negaliu pasakyti, kad jie yra čia geri arba blogi. Čia žmonės yra kitokie. Taip, jie yra teigiamai nusiteikę turistų link. Vat, pavyzdžiui, mes čia gyvenam jau kiek, beveik 2 metus. Nekartu neturėjom kažkokių ekscesų, jeigu paklausiai, užklausiai, jie bandys tą paaiškinti savo kažkokia tai ten beveik nekalbama anglų kalba, žodžiais, rankom, visų translatorių pagalba, taip, jie viską tau padės padaryti. Jie yra labai faini nusiteikę ir tikrai labai labai svetingi žmonės, bet jie yra tiesiog kitokie. Ir net važiavus čia ir nepagyvenus, jūs to nesuprasit. Atvykus čia savaitė arba 2 arba netgi mėnesių, jūs nesuprasit. Bet vat gyvenat minimum metus laiko, jūs suprasit, kad ispanai yra kitokie. Visiškai kitokia kultūra. Tai yra kiti žmonės. Taip, jie irgi panašiai mus atrodo. Tarpsime, aš visą galvoju, kad ispanai labiau bus panašesni į meksikiečius, tarpsime, tamsesnės sudos. Ne, ispanai jie tiesiog, kad, sakykime, tamsi plaukiai, barzdoti, moteris, tamsių plaukų, viskas. Ir juodos akis, rudos akis, viskas. Bet šiaip labai labai panašus žmonės į mus. Bet kultūriškai visiškai kitokie žmonės. Vėlgi, tai nėra nei blogai, nei gerai. Tiesiog tai yra kitokie žmonės ir turėkite omeny. Aš esu Vadimas Zizas ir skubu jums pranešti, kad mano bestselleris Minčių architektas jau yra ir audio formatu. Aš pats įgarsinau šią knygą. Jeigu jūs ieškote gyvenime atsakymų ir norite daugiau šypsotis jame negu liūdėti, pažadu, šita knyga tai būtent tai, ko jums reikia. Įsigykite audio knygą Minčių architektas jau dabar ir klausykitės jos bet kur ir bet kada. Vairuojant, sportuojant, tvarkant namus, darant absoliučiai bet ką, jūs galite tobulėti kartu su mumis. Prisijunkite prie mūsų jau dabar. Ketvirtas dalykas, ką reikia žinoti prieš persikraustant į Ispaniją. Jeigu jūs esat verslus žmogus arba jūs esat entuziastingas žmogus,
jums iš karto čia nuleis ūpą. Ta prasme, čia viskas rytoj, ne dabar, ne, nu neveikia tai, neveikia, nieko baisaus. Po to, kada nors padarysim, ką nors čia iš karto padaryti, ne verslą čia atsidaryti, popierizmas, biurokratija, belenkokia. Čia versliems ir entuziastingiems žmonėms bus labai, labai, labai sudėtinga. Labai sudėtinga. Nu, va, tiesiog sudėtinga. Turėkit omeny, Ispanija tai socialistinė šalis. Čia verslui labai sudėtinga. Nemaži mokesčiai ir kultūra žmonių ir valstybė ir, sakykime, politinė situacija sudaryta taip, kad kapitalizmas čia nėra vertinamas. Turėkit tai omeny. Numeris 5. Vėlavimas yra normalu. Čia netgi sakoma, kad laiku ateiti į susitikimą, tai yra netgi negražu kažkai. Čia visi vėluoja, absoliučiai. Visur, visi, visada vėluoja. Ir jiems tai yra normalu. Pietiečiai, žinau, kad ir italai tokie, ir graikai tokie. Tai yra normalu. Vėlgi, mums lietuviams, mes esam punktualūs, mums yra labai nepatogu, jeigu mes vėluojame, iš karto skambinam, rašom, atsiprašau, aš vėluoju, ten kapsius, kažkas atsitiko, ten vaikas susirgo, apsivėmė, nežinau, kažką padarė, mes iš karto pranešam, čia nusispėjo 15-20 minučių, čia be jokių kalbų. Ir netgi jeigu susitarė du ispanai vienu metu 12 valandą kur nors susitikti, abu du ateis 12:10, 12:15, tai yra visiškai normalu. Vėlgi, nėra negerai, neblogai, tiesiog turėkite omeny, su mūsų lietuvišku mentalitetu, tai sunku labai tą priimti. Numeris 6. Labai keistas nekilnojamas turtas. Faktas, kad miestai labai labai seni, kultūra labai sena, bet žinokit, tas nekilnojamas turtas, kurį turi ispanai ir kurį galima išsinuomoti, labai sudėtinga surasti va tokį butą, kuriame mes dabar gyvename. Mes dabar gyvenam prie Alicantės, Playa San Juan vadinasi, antroji linija, čia 2-3 minutės ir jūra, aš pro langą matau dabar jūrą ir bangas didžiulės. Tai vat, balta siena, sudėtinga surasti būtą su baltom sienom, ne su žaliom, oranžinėm, mėlynom, geltonom ir taip toliau. Su paprastais baldais, ten sakykime, kreminės spalvos arba baltos spalvos, vat, tiesiog spintelės, kad būtų, arba juodos spalvos, kad būtų stalas. Ne, ispanai mėgsta, žinokit, čia bus medis, čia bus raudonos spalvos sienos, čia bus kažkoks nesuprantamas kilimas, čia bus nesuprantama kažkokia tai kita spintelė, viskas bus 50-ųjų metų ir tai nėra raritetiniai dalykai. Jiems tiesiog nusispjaut. Mes kiek aiškinomės, tai ispanai labai mažai laiko praleidžia namuose, jie visada, kadangi oras leidžia arba kažkur lauke, pasivaikščiot, pasportuot kažką paveikti su šeima, arba valgyti. Jie labai mėgsta kavinės ir kavinės nuolat yra, žinokit, užimtos. Ir aš kalbu ne apie turistinės vietas. Visur kavinės yra pilnos ispanų. Ispanams pavalgyti kavinėje, tai yra papusryčiaut, papietaut, pavakariniaut, tai yra easy, visiškai normalu. Kaip, kiek aš esu domėjęsis, jie uždirba normalius pinigus, lietuviškais mastais, tai, nu, tokius tikrai labai padarius, sakykim, pinigus, gali sau leisti normalų gyvenimą, bet jie neatsideda, jie nemėgsta atsidėti pinigų, į kažkur investuoti, ne, jie labai paprastai elgiasi, jie daug pinigų išleidžia tiesiog maistui. Kava už 2 eurus, normaliai, ryte pusryčiaut, vakariniaut, pietaut vėlgi, su visa šeima, su gėrimais, su desertais, ir ten 70 eurų palikti už 3 asmenų šeimą, kiekvieną dieną, bent jau kartą per dieną minimum, tai yra visiškai jiems norma. Numeris 7. Saugu. Ispanijoje yra labai saugu. Iš tikrųjų, vat, mes be abejo naktinio gyvenimo nesam matę, aš nesitūsinu daugiau negu 10 metų, tai yra tiesiog ne mano gyvenimo būdas. Bet grįžtant namo, tai, sakykime, 8, 9, 10, kada yra tamsu, arba būnant mieste, aišku, ne kažkokiam tai ten Čigonų rajone, nes yra ir toks rajonas Alicantė, ten, nu, ten matosi iš namų, kad ten labai neprestižinis rajonas. Mes ten nebūnam, bet visur kitur, žinokit, bent jau Alicantė ir kaip kiek mes esame apačioj gyvenę, ten prie Mijas, miestelį ir visur kitur, gan saugu. Tu dienini ir negalvoji, blemba, čia ištrauks iš rankinės telefoną, pavoks piniginę, duosi galvą, kažką pavoks, arba į butą įlys ir taip toliau. Taip mes gyvenam geram rajone, taip mes mokam gerus pinigus už nekilnojamą turtą, bet čia, žinokit, saugu. Čia visi su šeimom, o šitas, pavyzdžiui, Playa San Juan, kur mes randamės, čia arba pensininkai, arba visi su šeimom. Ir čia labai saugu, ir tas labai patinka. Prie to paties noriu pridurti, kad ir Lietuvoje, Vilniuje, gyvenant geruose rajonuose, ten, sakykime, centre, mums irgi buvo labai labai saugu ir aš niekada negalvojau, kad pliamba, čia reikia kažkaip pasisaugoti ir taip toliau. Ne, saugu. Tai vat Ispanijai turi kitą minį. Tiems iš jūsų, kam saugumas yra svarbus, čia yra saugu, geram rajone gyvenkit ir tikrai neturėsite problemų. Aštuntas dalykas, kurį jums reikia žinoti prieš persikėlimą į Ispaniją, čia purvina ir daug šiukšlių.
Čia tiesiog yra toks gyvenimo būdas. Aš nekalbu apie tai, kad prie kavinių, kuo daugiau šiukšlių, ten kada suvalgus, specialiai meta servetėlę, kad tipo žinotų, kad čia kuo daugiau šiukšlių prie kavinės, reiškia, tuo geresnė kavinė. Ne. Tiesiog bet kur, vat aš jau ne kartą rodžiau savo Instagram'e, Facebook'e, beje, jeigu nesakot manęs Instagram'e, bet ne tai padarykite, daug stories keliu. Tai vat tiesiog nuostabus pas mus čia nuostabus paplūdimys. 8 km ilgio paplūdimys. Galite eiti 2 valandas į vieną pusę ir nepasibaigs šitas paplūdimys. Nuostabus, bet ten, žinokit, nuorokų visur ir taip toliau. Ir aš kada parodžiau, man žmonės sako, pliuomba, tai kodėl šiukšlių dėžės nėra šalia, kur nuoroką mesti? Alio, tu prasme, 20 metrų, 50 metrų, vat prie pat jūros ir bykai, nuorokos. Tai prie pat jūros gi nebus, prie pat jūros, prie pat vandens šiukšlių dėžės. Taip, šiukšlių dėžė yra ten už 20 metrų, už 50 metrų. Bet žmonės, jeigu jūs neišgalit parūkę, kur nors pasidėti tą byką, arba nueiti 50 metrų ir išmesti, tai aš nežinau, žinokit, apie ką mes turim kalbėti. Jie yra įpratę, važiuojant automobiliu, pavyzdžiui, jiems susispjauti, jie meta nuorokos, jie meta šiukšlės pro automobilio langą. Jų tokia kultūra, vėlgi, aš nemanau, kad jie tai daro specialiai, kad tik kad būtų šiukšlės visur ir taip toliau, kad gyventi šiukšlinė kažkokiam, ne, tai yra tiesiog jų kultūra ir viskas. Mums, lietuviams, tai yra šokas. Man vilniečių tai yra šokas. Vilniui, švaru, tvarkinga. Ir neduok dieve, jeigu tu pamatysi, kad kažkas meta nuorūką, tiesiog parūkis, o tai byka meta. Nu tai žinokit, jau kažkas pastebėjimą tikrai duos šitam žmogui. Čia tai yra visiška norma. Numeris 9. Viskas daroma per šikną. Nu tiesiog per užpakalį, visiškai. Prasme, vat jeigu jūs pasižiūrėsit į remontą, čia dažė, čia kreivai, čia kreivalinė, ai, nusispjau, ten langai statyti, vės pučia, švilpia viskas velniop. Ta prasme, viskas švilpia. Po durim, sakykim, duris, kur atsidaro į butą, tarpas apačioj, tarpas viršuj, kažkas eina į koridorių, viską girdi absoliučiai. Tai prasme, viskas daroma, va taip. Vėlgi, pradedant nuo laidų gatvėj, kabo, belenkai plaidai, visiems nusispjauti, absoliučiai. Visiems tiesiog nusispjauti ir viskas. Veikia, ne, pofik, nesvarbu, visiškai. Turėkite omeny, preciziškumo, tikslumo, vat, smulkmenose ir tiesiog buityje, Ispanijoje jūs nerasit. Čia tiesiog va, toks būdas žmonių ir viskas, jie daro, tipo, nusispjauti. Kokį čia padarysiu ir eisiu papietauti arba pavakariniauti į kavinę, į restoraną. Ir 10. Paskutinis dalykas, kurį jūs privalot žinoti, jūs tiesiog privalot žinoti prieš persikraustant į Ispaniją, jūs niekada čia nepritapsit, jūs niekada čia nebūsit savo. Vėlgi, tai yra informacija bendraujant su žmonėmis, su mūsų lietuviais, su ukrainiečiais, su rusais, su rusakalbiais, su visais, su kuo mes esame bendravę. Jie ne tai, kad jie negali pritapti, nes bendrauja vien tik tai su saviškiais, nes, sakykime, lietuviai, bendrauja tik tai su lietuviais, lietuvių bendruomenė ir taip toliau, rusais su rusais, ukrainiečiais ir taip toliau. Ne, tu niekada netapsi ispanu. Vot tiesiog niekada netapsi ispanu. Aš taip įsivaizduoju, tu niekada ir netapsi kokiu nors vokiečiu gyvenant Vokietijoje. Bet aš manau, kad, pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje, kadangi ten daug emigrantų, tu gali tapti savotišku anglu. Ir bendrauti su anglais, turėti draugus anglus, būti jų bendravimo rate. Aš taip suprantu, tas pats yra ir JAV, kadangi ten irgi taip pat yra daug emigrantų. Bet čia su ispanais tu beveik neturi galimybės tapti draugais, nebent jūs nuo mokyklos laikų kartu, nors, pavyzdžiui, esi užsienietis, bet nuo vaikystės esi Ispanijoje, mokėsi mokykloje, turi draugų ispanų ir taip toliau. Taip. Bet šiaip susipažinus kažkur gatvės su kaimynais, jūs niekada nebūsit labai artimi draugai. Niekada. 99% tikimybė, kad ne. Man pasakojo netgi istorija, kad viena mūsų lietuvė išvažiavo į Ispaniją, susitikinėjo su ispanu ir jinai buvo įsiliejus į tusovkę, tai vadinama ispanų, jo draugų, su ją bendravo, visi buvo draugai, viskas buvo cool. Išsiskyrė jinai su tuo vyruku su ispanu. Ir tas bendravimo ratas, jis tiesiog atkrito viskas. Tiesiog atkrito. Ispanai bendrauja su ispanais. Šeima labai čia stipriai vertinama. Klasiokai, draugai, ilgalaikės draugystės čia yra smarkiai vertinamas. Tai vėlgi, tai nėra nei gerai, nei blogai, bet mano manimu, gyvenant Ispanijoje, turbūt norėtųsi tapti savu. Netgi jeigu tu žinosi kalbą, tau patiksiu kultūrą, tai elgsi kaip ispanai, savu tu vis vien beveik neturi galimybės patapti. Tai yra savotiškas visą buvimą svečiu. Svečia čia tave, kaip svečia tave čia, gerbia, myli, viskas yra tvarkoj. Bet vis vien savu norėtųsi tapti, bet tu juo čia niekada netapsi. Bičiuliai, štai tokie buvo 10 dalykų mano manimu, kuriuos jūs privalo žinoti prieš persikraustant gyventi į Ispaniją.
Dar kartą pakartosiu, prieš persikraustant čionais atvažiuokit bent jau mėnesiu ir pagyvenkit čionais. Bent jau mėnesiu ir pagyvenkit neturistinį gyvenimą. Jeigu pas jūs online darbas, atvažiuokit čia su kompiuteriu, dirbkit. Darykit tą patį, ką jūs darot Lietuvoje arba kur jūs čia dabar gyvenat. Bičiuliai, jeigu jums patiko šitas video, būtinai paspauskit like, pasidalinkite jūs su draugais. Jeigu jūs esat emigrantai ir gyvenat Ispanijoje, galbūt kažkur aš suklydau, būtinai pataisykite mane komentaruose. Ir jeigu kažkas jūs dar domina iš Ispanijos, parašykite komentaruose savo klausimus arba užveskite ant temos, aš padarysiu naują įdomų video iš savo patirties. Papasakosiu apie gyvenimą Ispanijoje. Su jumis buvo Vadimas Zizas. Iki.